Jane Marin, Dragonfly pristato laidą Šiandien Kimba. Sveiki, žvėjai. Labas rytas, bičiuliai. Šiandien su mumis yra Tomas, kuris yra mūsų šiandieno žūklės gidas. Ir kaip matote, sveikinamės su jumis visiškai vidury nakties. Iš tikrųjų yra apie 12 valandą nakties. Ir kol visi aplinkui miega, mes nesnaudžiam. Ir šiandien esam pasiryžę suvilioti pirmąjį šiais metais naktinį starkį. Na, gal starkis ir ne pirmasis. Tačiau mūsų bent jau bus medžiojamas pirmasis šiais metais. Praeitais metais tikrai sėkmingai mums pavyko ir labai patiko šita žuklė, kurią mums parodė Tomas ir supažindino su ja. Šiais metais esam Liepojoje taip pat ir tęsiam šitą žvejybą. Praėjusiais metais tikrai buvo puiki žvejyba, tiesa, aš toj puikioj žvejyboj galima sakyti nedalyvavau, gerai gaudė Saulius ir Tomas. Na, reik šiais metais reabilituotis, tai nuo pat pradžių labai rimtai pažvelgiu į šitą reikalą, pasiėmiau teisingą meškerykotį, praeitais metais visą kaltę nurašiau prasto žuklės ant meškerykočio, taigi šį kartą esu apsiginklavęs teisingų spiningų, na, be abejo, gumos teisingos turim pilną dėžę. Ir dabar reikia ją tiesiog susirasti. Štai yra tai, ko ieškau. Spalva tamsi kaip naktis. Bet aš ją tikiu. Šį kartą mes bandysime visiškai netikėtą naują spalvą. Štai va tokia žalstva. Jinai irgi turi pašvietus ultravioletinio lempa šviečia ir starkį kviečia 10 gramų galvakablis, 10 metrų gylis. Taigi pratesiant tą mintį apie teisingo spiningo pasirinkimą, prisimenu praėjusią žvejybą ir tada turėjau visiškai mikromasalinį spiningėlį, kuriam 10 gramų, kurie yra reikalingi, 10 gramų galvakablis šitoje žuklėje yra na, tas pats teisingiausias. Ir tą galvakablį, būtent mikromasaliniam tikram spiningui, išmesti taip agresyviai, mėtyti į viršų reikėjo daug aštresnio koto ir vat Saulius ir Tomas praėjusį kartą būtent ir sulaukė daugybės kibimų, gaudydami tikrai agresyvių pravedimų. Na ir šį kartą jau mano rankose mano pats mėgstamiausias Tiktim Bite, 7 pėdas ir 3 soliai ilgio. Vienas iš geriausių pasirinkimų apskritai esančių rinkoje vat būtent tokio stiliaus žvejybai. Taigi esu šiandien tinkamai pasiruošęs, manau, ir belieka sulaukti pirmojo kibimo. Na, nežinau, ar pats geriausias tas pasirinkimas
šio meškeriko čia šitai žūkliai, pamatysime eigoje, nes aš turiu savo nuomonę ir šį kartą gaudau su kitu įrankiu negu praeitais metais. Praeitais metais gaudžiau su SRAM UTR 67, nu, šiais metais keičiu į galingesnį dar ir tikiuosi, kad jisai ir jo darbas. Opa, yra. Opa. O čia gali būti. Nenori. Nu, emilė. Wow! Wow! Vilkolakių nakties. Tai va, bičiuliai, kaip ir sakiau, dar galiu pasakyti spalvos šitos kodą. Jis yra mano viena iš mėgstamiausių Rain spalvų, 8 spalva. Baisi kaip naktis ir naktį davė savo rezultatą. Pagal iš akies tai yra mano didžiausias starkis gyvenime. Tai iš tikrųjų net neatsimenu, apie ką aš ten kalbėjau, apie kažkokias meškerės, sulyginimus. Gal tiek to paliekame, tai kitai laidai. O dabar toliau gaudome, nes nakties pradžia tikrai įspūdinga, pirmas kibimas ir Emilio rekordinis starkis. Ir kaip gaila bebūtų, panašu, kad pamuštas ir mano rekordas. Emilis vėl turi starkį. Aš šiek tiek mažesnis, bet buvo galingas ir... Oi, tu savo. Atpildas tiesiog pareina nuo pat pradžių už praėjusių metų mano kančias, kai mano bičiuliai čia traukė vieną po kitų kibimai, smūgiai, patraukimai įvairiausi, o aš nieko negalėjau padaryti. Na, šiandien kol kas, kaip matėt, vienas nesvietiško didumo starkis palaikytas ir vienas išlindo iš graipšto. Keičiam inkarą. Pirma vieta buvo žiauriai rezultatyvi, tačiau tik Emiliui. Na, nieko tokio dabar. Turėjom beje ir mes su Tomu po vieną kibimą, tačiau nerealizavome. Pakeitėm, bent jau aš užsidėjau gumą tokią, kokią ir Emilis užsidėjo dabar. Pabandysime. Inkaruojamės. Thank you.
Žiūrėkit, kas skimba naktį. Ir ešeriai. Nu, šiandien matomai tokia diena. Kam starkiai, kam ešeriai. Čia jau smagu. Ta pati guma naktį vilioja ne tik starkius, bet tačiau ir ešeris. O, bloga, turiu nuojautą, kad šį kartą nestambus starkis, tačiau lydeka. Štai kaip gražiai į lupytę. Pasikeičiau šiek tiek sistemą. Taip vadinasi kulverstukas, tvisteriukas Reinso. Ir tikėjausi, aišku, ne lydekos, o starkio. Tokio panašaus dydžio. Na, užkybo lydeka, tai nėra blogai. Viskas dar prieš akis, naktis ilga. Dar tik tai žvejojame geras 2 valandas, o jau galime pasigirti tikrai šauniais laimikiais. Esi žvejys, ši informacija tau. Jei nežvejoji, pats laikas pradėti. Skubėk į Koto parduotuves Vilniuje ir Klaipėdoje. Kainų sprogimas, totalinis išpardavimas, sandėlio valymas. Kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Itin geromis kainomis išparduodame gerai žinomų prekių ženklų produkciją. Tai ne kalėdos, bet tikrai neprasčiau. Paskubėk, prekybos sistema Kotas. Mes tęsim žvejybą. Iš tikrųjų nėra taip, kad čia kimba kiekvienu metimu, kiekvienam sustojime. Tikrai reikėjo paieškot ir daug sustojimų darom, ne visi jie vaisingi. Bet kažkurie vis gerai pataikius teisingai pastatyti valtį, vieno kito kibimo sulaukim. Panašu, kad pagaliau ir man šipsojo laimė ir pirmas starkis. Starkiukas, ne starkis. Dar tokį turim šiandien su Emiliu pastebėjimą, kad metalinis pavadėlis tikrai neįtakoja žuvų kibimui.
Turi? Aha. Nu šiandien tavo diena, tavo naktis, kad... Vienas iš šios nakties žuklies pagrindinių ypatumų tai yra nuolatinis judesys. Labai daug keičiame vietas, labai daug dirbame su echolotu, nes panašu, kad yra dar tik pats starkių, naktinių starkių žvejybos sezono įsibėgėjimas. Ir tikrai šitam kanale, kuris susisiekė su jūro, jų dar nėra tiek daug. Plaukiam, stebime echoloto ekraną. Vienas, du, trys simboliai atsistojam, na ir tikrai kartais per sustojimą turim vieną, du kibimus, kartais iš vis nei vieno, bet dažniausiai atsistojus ten, kur echolotas parodo tikrai teisingus simbolius, sulaukime bent jau grybštelėjimo. Ir tikrai nėra čia jų aplinkui prigulusių tų starkių didelėm krūvom, vienas kitas starkis pasimato ekrane ir na, jie duoda apie save žinot, trinkteldami per mūsų masalus. Yra dar viena teorija, dėl ko reikia inkarus kaitalioti ir ieškoti starkių, kad starkis aktyviai naktį maitinasi ir pats labai migruoja. Taip, kad reikia jų ieškoti, jie vietoje irgi nestovė, vienoje vietoje pagaudėt, pamatėt simbolius, jie galėjo pasistumėti kitur, nuplaukti, taip, kad reikia paskui juos irgi pamigruoti. Na ir rekomenduoju tikrai ieškoti tokių didesnių simbolių, jeigu norit gerų pagauti egzempliorių, ne pulti inkaruotis, pamačius kažkokius tai nedidukus. Didelis simbolis, didelis starkis. Kaip matėt, ką tik praplaukėm porą gerų starkių simbolių, šiek tiek užplaukėm į viršų, išleidom inkarą ir pamėginsim juos sumedžioti. Ir kaip jau atkreipė tikriausiai dėmesį ir šiek tiek užsiminė už žuklės pradžioje, šiandien žvejojom ir apskritai visą laiką, ar bent jau dažniausiai žvejybai naktį rekomenduojam tikrai pakankamai aštrų pravedimą, kaip matot, daug animacijos suteikiam su spinningu. Spinningas turi būti aštrus, labai greitas, kad tie judesiai, kaip matot, ypatingai yra. Taip. Staigus, ypatingai staigus per masalą. Va, Saulius ką tik įsikirto gerą žuvį ir aš šiek tiek nutrauksiu. Manau, dabar simbolis, kurį parodė, tas ir bus. Savo mintį, tam, kad padėčiau ištraukti į. Opa, atsikabino. Gaila. Tai gražus. Čia buvo solidus starkis. Gražus. Starkis rimtas buvo. Tokie susidomėjo violetinė. Ir iškart kibimas buvo. Nieko nepadarysi. Bet, kaip ir Emilis minėjo, būtent ant tokio griežto pravedimo. Na, mes jį tikrai šiandien demonstruojam. Praktiškai visą laiką žvejojam būtent taip. Vienas, du, arba kartais net ir trys labai aštrų šokdinimai masalo į viršų ir leidžiame skęsti tada. Jis tikrai pašoka bent jau porą metrų nuo dugno ir dėl ko vat ir Sauliui nuėjo ką tik tai žuvis ir man prieš tai neįsikirto gerai, kad labai dažni kibimai šiandien pačiam aukščiausiam taške, ne masalui leidžiantis, bet dar kai keli į viršų. Ir tada tiesiog tas starkis prilimpa, nespėjo jo net pakirst. Na ir akivaizdu, kad nepakirtus. Jau jį ištraukti šiek tiek sunkiau, jis pakyla į viršų, įsižioja, guminukas išlėkė iš nasrų.
sunku pasakyti, kaip jie čia mato tie starkiai tą spalvą, bet faktas lieka faktu, kad netgi pramiečius keletą kartų atrodo į tą pačią vietą, pakeitė spalvą, o štai ir Tomui dabar buvo, pakeitė kitą gumą, kitą spalvą, bimt ir yra. Taip kad nors ir naktis, nors ir tamsu, spalvas reikia kaitalioti. Ir dar jeigu pratęsiant mintį apie pačią įrankio komplektaciją, na tai apie spiningą jau tikrai daug kalbėjom, aštrus ypatingai, nors lengvos klasės spiningėlis, tik tai šitoj vietoje yra nepralenkiami. Valas būtinai PE, būtinai japoniškas, mes renkamės Goseną, 0,8 pagal japoniškus išmatavimus, 10 gramų volframo galvakablis, pageidautina su kembriku. Na ir Reinsai šiandien dovanoja didžiuosius, didesnius. Tai va, dar keli pas mane rankoje, eksperimentuosim, nes švietimas jau ne už kalnų, gal ant švietimo kažkokį reiks atspalvį kitą šiek tiek atrasti. Lydeka jaučiu, žinokit, kad bėga taip. Matai? Atsikabino. Ai, sauliukai. Taigi, šiandien tokia mūsų buvo naktinė starkių žuklė. Pradeda švisti ir mes pabaigėme šiandieninę savo žuklę. Ačiū vyram už kompaniją. Tikrai, kiekvienam rekomenduoju atvykti čia pabandyti pagauti naktinį starkį. Manau, kad labai didelė tikimybė, kad pamušite savo gyvenimo rekordą. Kaip tai padariau aš šiandien. Na, o kas nenori šalti naktį ir šiltai praleisti laiką prie televizoriaus, neišjunkite Lietuvos ryto ir žiūrėkite Vantos lapą, karščiausia laida apie pirtis. O mes su jumis atsisveikiname, susitiksime po savaitės to pačiu metu. Iki! Ate!